Sveiki, karočia, lošim lolam. Tu ką, sveikučiai, visi su misija dabar yra Mortalas Gaming. Radio Boys. Negdyva. Radio Boy. Radio Boy. The guy who will help Ernest take some subscribers and some views on this piece of shit video. Yeah, this is piece of shit. Everybody knows that. That Mesko sucks dicks. Yeah. Kas nežino, kas nežino, kas yra Mesko, apsilankykite mano kanale. Suprasite, apie ką kalbu. Ten yra C9, kai žaidžiam. Mes į description'ą linką kanalą. Manonis. Vilusas biškės į reką, nu grafiką. My place is at the top. Tai kalbėkit kažkas. Taip, tu karačia, būk vedėjas. Aš nematau nieko, jūs kai pradėsit mačą, aš galėsiu pakomentuosit. Paspekt, aimu, paspekt. Galėsiu paspekt, kaip ten buvo, žinai. Tikit, ką veigaras taškos. Kad nors mąstysiu, žinau. Šiaip reikėjo man kartuoj, atlau, aš būčiau paprikonęs. Jo, būtų toks radio voice. Pala. Plechui, nepakeičiau. 22 valandos ir 22 valandos ir 52 minutėlės jau pas mus Lietuvoje. Šiandien yra antra kalėda. Pirma kalėda diena. Rytoj antra. Velykų. Sorry. Jo, antra velykų diena. Aš dabar sėdžiu vienoje internetinį radijo sėdį, žiūrų į vienos gražiaus panelės fotkę, kuri yra iš Klaipėdos, yra 16 metų. Kas norit, kabinkit? Ai, elbaštą galiu pasakyt. Lakutish at gmail.com. Lakutish TH TH at gmail.com. Mes šiai biški gauna malko topę. Midas laikas labai gerai. Apačia Bibi šūda malko. Jo, Bibi šūda malko. Mėsime. Atsiliekam leveliu. Taip turi būt. Visi profesionalai pirmas atsilieka leveliu. Tai duoda šansą pasireikšti silpnesniems žaidėjams. Baik tu, na, davai. Bak. Vai, malačius. Nebenomavom, sūdo. Paimėm. Išklodam. Tu filmuoji? Jo. LOL. Paskatėm, vėjai, kyla. Vajai, vajai. Bledi už supportą žaidė, bet visus mano krypus pizdėlė. Bledi, įvynį kartą pros bombą. Edvi, nemėgok, davai, harasim juos. Opa. Čia buvo biškį problemų, grįžau. Tu gali baigti su tavim šnekėti? Ne, negaliu. Čia viskas taip turi būt. Tai čia prikolnai pasą. Ne, tu turi bendrauti su komanda, o ne su... Su žiūrovai. Kažkai su žiūrovai. Kas žiūrės? Jis ne komanda. Čia tokius tekstės žiūrės. Kill steal, oh no. No. Iškirp geriausias vietas, nes aš žinai, koks ilgas bus, eina, na. Ne, ne, jau. O tu tai nekirpa jūs, dar tu palauktu iš vis filmuoji kažkada mus? Lolo niekada nefilmavęs. A, tai gal ten tas, dar? Ne. Man šakės, aš gavau malko. Man nepalauko. I going to die. Bėk, aš tave gerbšiu, seniu. Wow, pirmą kartą paleidau šitą skillą, netikim. Kokį ultim? Ne, arba, dabar. Ne, tas lūksas panas nieko gero.
Dar vienas su savim kalba. Kaip mano vėl kalbėti, ne? Su savim. Manas nebeturi, manas nebeturi. No! Ne, pagal žaidimą žaidžiu. Žiūrėk, parėk kartais, karts nuo karto kaip polote. Bullshit. Jo, jo, svarbiausia, žinai, yra... Svarbiausia yra emocijas peržiūrės, labai. Jo, kai žaidži, žinai. Nooo! Vilūzai, matėjai praeitą video, kur kėliau. Aš nežiūrė tavo video. Kokybė, kokybė, bet įdėmą čia. Kas nors iš to parboto galėt mane pagengit, nes to jau buvo objektyvių, ane? Ne, aš jums dėmė. Neži, mes vos užsilaikom patys. Mes maždaug jau... Edvinas vos užsilaikom, aš čia labai gerai laikausi. Eiki, vaik. Visi vienas, jeigu ką. Suportas laimė mūsų first blood'ą. Ir tiek žiniau drintim. Edvin, nu jau tokią skilą neišrenkt. Nugi aš bėgu atgal. Nepizink mano minionu. Atsargiai, anės visu vienas atsargiai. Nu, grįžo to. Mane užstanino. O tai kodėl nepaimai pantą? Nu tai palau, aš nenoriu, kad žaidimas, jeigu žinai, vienas pasibaigti, aš ją pantą paimsiu, tai... Aš šiaip, jeigu norite, aš galiu nuskristi, kai nieko susar paimti, man čia nuo problemų. Ar turi džunglerį? Ne. Ne, neturi. Ne, du topę, neturi džunglerį, ta turi džunglerį. Nu, tai žinok, aš viską esu, man. Tai Damiras solo bottomą varė. Jo, visokių didelių ir trumpų, pastarų ir planų, bet kad su nagilkom prinešti, dar nebuvo tokio, ne? Nesilkom, nenagiu. Tu iš viso žaidė? Mortavo. Nesilkom. Kodėl tu esi video? Kodėl tavo balsas kalbės video? Ką? Nes aš intro padariau jam. Tu padarėjai intro? Balsį. Aš turiu heal potion, nezys. Jo, jeigu heal potion, zirintai. Gerai. Kada kėris miręs? Jie neturim. Luksas neturi manos. O supportas turi kėlus. Luksas, kaip matote, neturi manas, jie dabar turi telintis. Visi fokusins AD carry, o supportas pasiims skillų. Jo, o taip ir pat. CC1. Daivinam. Jo, daivinam, penktam leveliu. Grįžo. Tai gal išduotą per nesus paėmės. Karači, bičiukai reik pagalbos man. Bėdėm. Taip matote, mes irgi gerai laikomės. Aš lėgdamas, turksiu čia buffus vardą. Davai, judėkit į apačią, nes kaip tos. Tik kad nėr, kaip? Yra, yra. Mes negalim net jam. Nėr noro. Supradin, čia per daug jūt pas mus buvo viršų yra. Tai Zidliano ten tas skilas, apskritai, fokusinkit ne carry, o tą patį šūdą, gaidį. Jo, supratom, šūdą gaidį, jo. Pas mus šūdų čia nevaikšta, tai. Pas mus šūdą gaidį, jo, tai. Pas mus šūdą gaidį, jo, tai. Evei, galėjau, tai vienas, paimtų vienas. Aniuška. Aha. Tu vienas, tai irgi gali būti kur nors. Ne, tai kur aniuška dingo? Va, yra. Palau, duok, biškiai, arčiau prieit prie jas. Tai kad ne. Duhai yra. Įmam! Neįim, kad įtrauk. Tai kur aš papaimsiu po tavę? Ar jau fucking serious? Būtų mano įmė, šulti išrodo. Progdina mane, kurva. Kokį ulti? Įvide! Apo ulti, kemadas. Eik tu makui. Kui nesąmonė. Nu, gerai, tu pušinį, tai žinot, aš nieko padėti negaliu. Gerai. Kada aš ateinu pas tavo šiesų pizį ir... O, čia visi bus garsai, tai mano pelykiai. Šinzau, čia. Kuuu, mes laimėjom. Mes laimėjom. Du yra. Dar šansų yra. O, nuimėm. Ha, ha, ha. Matėjai? Jo.
Нуинам, короче. Каны. Не-не-не. Ты почти прийта видео. Ты помоги, как мяс нуим. Говори голда, говори голда, говори голда. Йо, вимпеньки. На крыше ворда. Давай. Как это уж рейджинный вакар? Таня вакар, бен. Пер видео. Аж рейджинал? Аж? Ну ты катюс идиот, я аса, точнее, негалю с таким же. Ну и кас, кад немоки даже. Аж немоки, кад аж венителес. Плюсе сидею, пер виду сидима. Отстраукем. Отстраукем! Эй! Ты не анайщик, бен. Так и анайщик, но ты киныришь. Reikėjo mangero, blėdi, už supporto dodžio eis. Gerai, aš bekinu ir po to eisiu mido gengim. Aš eisiu gengim, neksus. Man reikia tu gerim. Man reikia. Greivsą pasiimčiau, taigi, blė, čia. Jau būtume laimėję. Zaibys yra. Kaip tu taip harasinė? Nu, paprastai. Aplauk, aš... Lauri. Ne, nepušink minio, nuleisk jiem pasipušin biški. Aš, karočia, teisiu ranį, jeigu šakys. Palauk, aš dabar nekalą darau, man reikia. Oi, nu! Sika, blėk. Koks nubas, germanas. Mes tam sumė. Ate, ane. Nu, blėdai, gerai, kodėl. Gerai, čia būtų reikia taip žengti. Nu, tai ne. Gerai, tu kongį palaikysi vienas, ne? Laisvai. Laisvai, tipo, čia bonas, karočia, pro. 3000, bonas. Bet, karočia, koks nubas. Ai, jis atveju dėl šiženka. Žinas, toks nubas. Opa, jį taškusi, tu botume, karočia. Jie, taigi, blėdė, atėjo toks žaigaras. Nematėjau. Žaigaras, tu naikirto toks vėliau. Aš nemačiau, nu mane daužė ir aš pabėgu, bet jau tau. Ne, tik tu nubas, man tik visus kilus įleidu. Tai nupušinam jų taurį atsilyginimą. Tai jo, jo. Bet taip, aš taip nepaliksiu, taip nebus, kad čia prie manęs taip žinai. Gerai, imam, imam tavį. Nu dabar mes visi čia į topo, į botomą sulindom, bandom nuimt taverį. Jeigu kas matot, kas ne. Nu, aš palikau ekraną, kad ten būtų, mane daužo. Roči, čia atsiteleportuoja pas mes, ir nėra ką. Jo, atsiteleportuoja, jau kongas, jis nieko padarės. Manos nebeturiu. Yra čia pasilieku taverį. Atbėk, mes. O, dar įmečiau kažką biškį. Varyk, vėliausiai. O, davai. Ei, tu nas, low HP čia visi, bliai. Opa, davai. Kim. Kaip man, imt manęs, nieko netaip. Tau tik imt ir bliai, vis. Lambat, tą gaidžiam. Jūs, tu nohai, kai šiuk, bliai. Давай. Курва. Бишку, спущеном ее ботома, ты... Энергия, мана мидом и ем. Корки отстраукай угали. Я. Трауки. Да, не бетури мидом. Ай, ну, аж бишки юду и мидо. Су сау ту шудным чампу. Блядь, джарваны, тора, ебать. Ботома я там бешеный выбор. Топас, ну, не реки погалбас, не дабар отсилайки дар. Аж отсилайкал. А, окей. Ай, ну, мида нупушинцем ир пото исим топа грешеш. Пасифиднес, о, таип. Кур, ем. Ай, нахуй. Луксас, луксас, валяйду ульти, кур ман дэмжа висишки не подарим. Бренду нахуй ищеш, пикетел. Дар, палапа, лей. Скрискище. Дар, бишки мана тырю. Paleisiu savo šuduku kažkokį. Atsargiai. Dabar midė visas veiksmas, biški.
Ne, biški vyksta. Filmuok vidą ir mane priartink kartas nuo karto, žinai. Stambi planas. Kai aš padarysiu penktą kilotį priartinim, tai manęs biški vaizdą. Stambi planas tokį kasdieną. Man rodas, aš labiau turėčiau būti veiksme, nes aš filmuoju visą. Tu operatorius, tu turi liktas kadras. Filmo mane, žinai. Filmatorius. Operatorius. Apeinam, mes, eik čia. Tai nepaimiu, pabėgo. Iškiai midas, karočiai, miršta dabar. Tu prieš keturis. Tu prieš keturis visi išmirė. Už pilusą gavo 5000 pinigų. 500 pinigų. O jau pas mane parbėgo. Aš biškį nesavnę padariau. O biškį pizinam jau čia išė. Aš varau, tada paimusi penta. Mida. Blema, dar tik 16 minutį ir pusės tavarį jau nėra ant viso mepo. Tu per radio game. Mūsų pusės tavarį, blema. Davai! Davai, eina, aš iš mido apsuksim, gal biški paėmam. Paėmam čiūlą. Biški palaukit, aš nespėsiu. Ne, bet čia labai negerai, mes jau tau ir netekom hebra, jūs žinot. Kulti, what the fuck. Tik reikia nuo tos efektus biški perduoti, ką pajautėm. Ai, bomba, atsargiai, netraukite. Biški man laistylo rodos reikia, ką sako. Nakui, skrendam iš. Skrendam iš. Papa va mūsų minionai pušina. Jo, topą biški imam. Tav ir galėtų nuimt. Nu, karočiai, pradžiai dar nekokie 7-7 nu. Ir ant tavarį. Bet Ane kažkui ten džiopla. Jinai neperka bilietą power, Ane. O, į botamą eina hebra. O, einam botamą, davai, štai. O, judam. Karmanas ulti išleido. Karmanas ulti išleido ir aš pabėgau. Topa, davai, topa. Gerai, eikit jūs čia, nes čia visi eina, aš einu topą paimsiu. Nu, nevarome. Arba korkis paimsiu, jie. Tai jo, eikim, nu. Luksas, kas luksas? Tai tu neimk luksą, tu tiesiog minionus nupušim. O aš noriu fragą. Tai mes visi norim fragą. Good game. 2-3 kill. Ja, man reikia pagalbos. Ir paimkit šitą farmą. Paimkit farmą. Pavogė. Pavogėm drakoną, kaip matote. Man reikia pagalbos. Man reikia pagalbos. Korkis, čia tu šneki? Jo. Jo, man reikia pagalbos. Gerai, aš nesakau, ką pirmą įmą? Tai... Karočia... Ką aš žinau, ką tu pirmti, aš tą padėsiu. Bet jie jau pamatė tave arba kažką, būtų žino. Jie kažką žinau, jau žiūrė. Einam paimt. Šūdų pridėję yra, tai viską matau. Nu, kad nelabai viską matau. Mes atėjome visą drakoną. A, ne, į topą. Tai ką čia darom? Imk farmą, korki. Nu kur aš čia nemoka tau? Farmo imt, čia klienti supažiūrėjau. Čia kažkaip visų nevėra šių klienti. Atsargiai, buvo kongo reikia jį padėti. Jo, tam. Eimam. Labas. Negaliu per lėtus. Opa, turiu. Pradžio turiu. Tim. What? Tiek tam. Ai, va dėl ko Džervanas toks kietas, 6-2. Tai jo, biškį papidinu turi. Wow. Ja, tai hebra jūs pabėgot, aš atsitikavotą jūs pabėgot. Jo, pabėgot, dabar.
Опа! Давай, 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 вилязи, вари, вилязи, где нас где-то? Эй, ты вилязи, мне резко туда. Юс 30, Лена меня поймет, what the fuck? Короче, не справлюсь. Короче, ситуация только дерьмо, трепидин дошел до ПМО. Докет ман, ботом на бушке фига, аж косимся. Кейп шито выйдет по варимся. Фиг фейл. Аж не норел погаратен. Беги по вадинцу, сэнджу сэпну. Не-не, мэско, так. Пикселем хочу кражить. Не-не-не. Не, ты бишь кирик, промил, промил. Энс ду три сингра компости, сираж. Фиг лангу джема. Мэско скайпина. Это шокис, это шок, дэд шокис. Да, да. О май гад. This is piece of shit. Грей, давай хер. Джарбана, первый имя смелыч. Драма. О, молодец. Галет меня отбежит. Аж отбегает. Как нот. Dabar kurti nebepuls, jau tave nukliu. Pas ką Džervanas buvo, ar kas taip apidino Džervanas, man gali paaiškinti? O, Gorkis. Jep. Prisipažįstu. Darau, čia Džervanas už kartą mane sultį užleido. Viską susiimam ir paimam jūs. Man taip topė gerai sekė, kol nereikia pradėti gengti. Jo, nes gerai jam topė. Gorkis. Vienas žodžiai, kitą kartą veršiu tais su suportu. Bet tai aš sakiau, kad aš su suportu noriu. Arba pentio vien, bet tai buvo pasiekti. Einam, paimam. Bėgam. Воу! Воу! Короче, корки бег из там. Дар галим лыме, дар галим. Не дек шито. Как корки, молодец, вас. Где ты, Сван, нахуй? Ну, бля. Посмотри на ультус. О, лямба. Как поставил ультус? На свейку и его писаптине чем-то с дамеджа ультус. Заебись там. Павыщен Джарвано, который сара пофидентес, не? Germano, man labiau Antanės daug geriau veiks. Tai pirmo luksą tam galėtų matyti kokį ramybę. Negalėtume Germano nefeedinti. Einu, davai palik feedą. Palik feedą. Prašau. Farmą nefeedą. Tas pat šūdas. Mes aš mirsiu. Oh! Atsitraukit, aš ateisiu padėt. Užstoninau, bet jis mane atsitumą paleido ir jis mane kirt galėjo. Double kill, palauk, tai ir tam. Ja, nu gerai. Flash fail. Fail flash. A Bloodfish перепирк там корки. Пушинкит, мидл. Давай, минки, тавери. Где парень на Джарванс?
Pizė. Krypti man, žiūrėti. Daveri, daveri, porą žodos. O. Tai ką čia dar yra? Ane? Oh my god. Yra čia jums pizė. Tai jums buvo pizė. Jeigu biškį pabėgsi. O, dėkui. Ane įbėgsi stumą. Kostu, vyra, aš gerai lošiu, 1-1-5. Ir tas kylas, nu, pafeedinti čia ir man. Kas pas mus daugiausiai feedina? Nunu ir... Ir kokį... Kortais irgi biškį, bet tai normaliai visi šį parą. Gerai. O tai nepasifeedinti nuoką nei vieną minimum. Man reikės pirkti Black Liberty. O, rabadomą gali pabaigai. Problema, 4-3 negerai. Not good. Kodėl mes taip greitai pradėjom pušinti visus towerius, man gali paaiškinti. Būčiau dar feedo gavęs daug. Nu dar 15-18. Nu kažkaip dar laikomės kubišiai. Jeigu ištemsiu, tai gal laimėsim. Porki vienas nevariu. Tai aš tik padėfink. Negalima, ne taip. Ne. Aš tik pat pasitarėjau. Karo, čia to reikia kitopo, nes ten netrodo smagu bus. Jo, pareina, hibranta, čia viską blogio. O po biškį. Va, va, jau šūdus tu savo leidžia. Neturi čia vodą, baroną. Gal man rūdos kažkas turėtų būti? Ne. Slovo, duok slovo. Arba ne. Einam ir nebežiau. Ir tokios. Dėkui. Einam ir nebežiau. Einam, einam. Dėk, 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 dėk. O, dėk, dėk, dėk. Kaip sakot, puolom? Džervana, fokus. Эй, блин, победы! Миром, короче, висит че. Бег по тауэре, бег по тауэре, бег по тауэре. Бибио, Ерик фокусинс. Эйгу, если все танки. Нет, если все дэмэджа дарит, а кита стимас, то и вообще неху. Ликуси команда неху не дарит вообще. А, не дарю. Ну, короче. Да ты Джерванес, пугялся фида гадас. Ну, гал бандры не посмотри. Ну, тас пас, блядь, как танков. Ну, важек, Black Liveris, Frozen, ну, бандры... Du iš tikrųjų gal net. Ne, nu jis dėmžia dar, bet pirmo reikia tik man rodos, jis iš visos iškirstinės atgiausia HP mes ilgiausia prie krušimės. Nu gal ir tavo tiesa. Tai jis tanką bildina, bet jis ne tanką bildina. Nu jis pusę pybę kažką bildina. Bruiserį. Bruiserį, nu bet su daug HP blembi. Na tai pirmo reikia pisk visus, o pato ant galą į vėlėkėgus įvėlėkėgus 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 įvėlėk Huliganas. Bet pastebėti, jie neperko Magic Defense'ą. Ei, vyručiai. Nes mes neturim casterių iš visų taip veigarą. Ar jau fanom kiekim? Čia biškai ilgas video bus. Tai dalymus skirtis. Tai kam, aš užuploadindavau po valandą laiko video. Bet kas žiūrės tokį ilgumą? Nu tai iš viską žiūrės tokį video. Žiūrės, žiūrės. Nu ir tu... Ei, Hebra, neengaging, nėra kitų žmonių su jums. Mes ką... Jo, kai Korkio nėra, pavyzdžiui. Kai manęs nėra. Čia aš svarbiausiai, gledi, įzumėm. Bėgam. Vy, ką darai? Padarau, kad tavo remus nepušintų ir ateinu pas jūs. Jeigu ne aš, tai mes jau tavo ir nei vieną čia neturėtų. Nes jūs neimat farmą. Aš farmą? Nu ką, nu? Pas mane 7-7 farma. Nu korkis va vienintelis, pas mane 110. Jis prie dotas pripratės. Nu tai čia tas pats. Farmas viską reikia. Tik biškį lengviau sakyti. Dar svarbesnis yra farmas negu lojo. Jep. Oh shit. Dai, einam, einam, einam. Oi, pamokai, ieškai. Oi, dabar ieškai, ieškai. Iš karto mūnės multikį suleidžia, ir man... Į, ne, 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 ne,
Jarvanas. Varom. Iš nugaros Jarvanas perbėga. Iš nugaros. Pum, baby. Давай, имки, Jarvaną, имки, Jarvaną. Давай, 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 давай. Аж не убил. Опа. Добор, ну пусть. Как не мерся, девочки. Хинас дар ира, Вольте. Эйкет, юз, аж мужик, аж пот, аж палауксю минину, ну пусть не достану. Аж ирги мужик трю. Тыги ту эйк повалит. Нейк, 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 отстраивай. Та царги вирязай, дал купяки, кил купищи. А я. Окей. Поликсит гал ман фидо та фарма, бутон. Только неко не рач. Ну ты твой бус. Einam visi penta kilo paimt. Gerai, aš darysiu anti... anti Jarvan build. Ok. Taking that penta like a boss. Ait nat kas mida greičiau. Never settle for second. Kuru, kuru. Oh shit. Е, горки, я аж ину топа бью. Тауэр, тауэр. Валер, валер, валер. Папа тауэр. Сергей. Знание, кашкур не авлинг юсу. А, Сергей, я стал, блядь. Kažkaip kaina atsiškiai jau pizdės. Gerai, gerai, polam, polam. Pizda, pizda nešiu. Jūs nuimėt Jarvaną, ne? Aš ateinu padėti. Dabar free killai liko. Ne free. Не фрикил. Ну фрикенкис. Так фит, так фит, так фит. И пошла в стила турю. Эй, Рым, ты дуа корка отзыл в стилен бишки. Окей. А ман не рейки. Рейчу. Готовы в стила, не ты? Турю бишки. Аня, блин, ну ты тут хотел. И тури стена. Окей, корки, несирауха, я шину ботом опыню. Jau paimk таверį. Pabandysiu paimti. Labai gerai. Labai. Kokia armą paimti? Ne. Labai. Dėl ką jie manis už kartą visko suleidžia? Dėl kodėl tu nesakai, kad tave puola? Nu tai gal jūs matot, ne? Tai aš pamačiau, kad to pusė buvo kažkai. Bėga. Ooo, blioj. Oi, čia pavarėjau. Oi, nu. Короче, обу тролли. Стой, стой, стой. Да, ёлка, на подолку, друг, посмотри. Ой. Ульте, ульте. Ёпаляй. Ещё удовая, ёл. Дзен 30, аж тонем. Арман, инфинити эдж добар пир, побудут фирсеры. A Bloodfirsterio, a Phantom Dancerį bildinės. Gerai. Ne Infinity Edge'o jau. Ne, su Kork, nors bendrai su Korku, kadangi jis toks pusiau casteris, tai gal ir apsimokėtų labiau. Aš žinau, kad ant Graves'o, tai Bloodfirsteris ir po to jinai iš karto tas šūdas. Phantom Dancerys. Paskutės kyla, žinai, pamažė, bet jis yra tavo geresnis.
Давай еще. Эй, наш бишки. Червана скрывать, там посвято хиру, пройдем или нет. Бишки, вообще штилия, но вообще шесть сотни, шесть. Мана ульты с трачем лево дарыс, дамеджу. Мана его трачи лево. Мана ульты трачи лево, даро 650 дамедж. Пас мане... Ir visus, kurie pasimaišo kelį dar daro. Ooooo! Vilusai. Ai, gerai. Ai, jūs kiek tas lovas teisės jūs man galit paaiškinti? What the fuck? Taigi. B. Pusę valandas sulėtintas buvo. Žinau, aš nesienį. Rekalinkis. Būnam visi prie taverį, paimam pentą. Čia mano planas. Na, aš paimsiu pentą, jūs pažiūrėkite. I'm going to take pentą. Gerai, grįžtų už... Na. Aš. 201 damage'o... 101. 223. 400 ability power. Jie čia nuėjo. Arba jie barona. Ne, barona jie neima. Aš garantuoju. Garantį duodu. Jie daunai yra. Barona. Of course jie daunai. Oh my god. Taigi jie nepaims. Eiii, čia buvo. Good job. Nice ulti. Короче, пускай хлопай мускул. О, уху. Кас горача. Че было про. А кас мана, че про, не Бегу. Не лям че все гейма, бет мэс дабар калимим. Мэс та просим ты, как мэс катейса подарим. Кера, найс. Bet, karočia, tai paėmiau baroną. Aš esu per savo gyvenimą kokius 5 kartus atinuvokit baroną. Bet tokį prikolą, aš nemačiau. Bet tai su džengleriu, o tu be džengleriu, apie smite. Ant tokios sekundės turėjau pataikyt. O, sorry. Bėg. Ok, tu nachui. Fuck. Pizdino. Ok, aš irgi išėjimu iš ten. Pizdino. Jūs turit viskas, ok? Aš gal geriau jau pizdino iš tikrųjų. Bet jau pusė teamas nebeturi barona. Čia logika. Bėkit jūs. Palad, dabar gankim gaindžiau. Oi, tu nuos. Paimk tą. Ai. Davai, varyk. Ne, nakti, blėt. Luksa čia. Palauk, aš apeinu. Tai kažkur yra... Ai, pabėgo jo, va, Luksa. Luksa. Ateik čia. Oik, tu nuokai tu čia. Davai, dar. Paimk, bėgam. Nespėsim, nepaimsim, man per mažai, aš pa. Tai tu vilus. Tai šinas, bėg. Oh! Bėg. Ne per čia bėgi, bet nieko. Oh. Nieko, aš tu atsikelsiu, pasimsi pentą. Biškas bakį jau turiu. Čia ne, reikia. Viskas gerai, girdi, grįžk, nerizikuok, packing, atsistai. Ne, aš tu, šitais biškiu dar ant Infinity Age. Jum, girdite, kad aš valgau? Ne. Gerai.
girdis. Pelia, pelia. Kas? Aš tarėmų pasiemu. Bekinu lauk. Ne, eikit kas į midą, turnį. Tai palauk, nuleisk visam timui vėl susirinkt, nuleisk atsisrytis. Tuoj, tuoj, aš šimtinį teidžių nesipirku. Gerai, kam blue reikia, laurė, kiek čia. 306 damage'ai pas manęs. Palauk, aš tau padėsiu. Imk. Tai šiaip man galėtum bet, nors aš pas vieną damage tada darysiu. Su mėlynu? Post. Bet čia pataikė. Nėras. Nieko bijo prieik net. Ei. Nu davai. Ir ką Džervanas dabar darysi su tą savo jėtim, ką? Aš nuoliu. Sirprizas, žinai tas. Sirprizas ar sirprizas tu sakė? Ne, ne. Sirprizas. Gerai, mes turim nepasivesti teamfight'e. Biškį gal atsitraukite mane? Ai, ne. Susitarim, ką fokusinam pirmą. Paskutinį Džermaną. Pirmiausia, reikėtų naimti tiek Anę, tiek Luxą. First gift, kur mažiausia HP paimam, nes jie irgi damage daro, bet gerosi nuimam per sakrą. Prudas. Prudas, bet įdėjom, dabar. Ane, turi stumas, kai. Tai žinom mes šitą. Ne. Ko iš čia, bliai? Tai buvo mano pūsų. Į. O! Oh, shit! Ir nuėmė. Labai apsibėkin gal ne? Ne. Oi. Turėdom dar pažiūrėti. Inhyba, inhyba, inhyba. Nieko, turi dar daugiau negu 20 sekundžių. Tai galvau, kad čia greitai dismaudės. Dar Džervanai 10 sekundžių. Turi 10 sekundžių, gerai. Jau įžia pusko. Vis du, žinok, nesvarbu. Bekin. Dar tą vėlim. Jokio skirtumą, vis tiek laimėjom. Dar vieną inhybą paėjoms, tu minimo. Trečią inhybą jau nebepaėjom, bet jau. Bet pažiūrėk, jau viskas, tu tą vėlim nebeturim. Įpizdavim. Inhybą nepaėmsim, bet neksus įpizdavim. Ročio turi 530. Apai. Paskutinis pusės. Bėgu. Tai gal surendrinam? Va, jo, turi, jo, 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 jo. Lauri bėgu. Yes. Yes. 3-2. Nu, blambo, kažkas labai trolinu. Kur super minionai? Never settle for second. Karočia, jie išsiskirsia, mes vat galim paimt. Kai vaikus. O, pirmo. Jau nežinau.